bausmę. Šiandien apie pusę 12 Kauno vyriausiajam policijos komisarui Gediminui Aleksoniui paskambinęs anonimas pranešė, kad netrukus sprogs abi mieste esančios iki parduotuvės, jau nekart kentėjusios nuo sprogimų ir panašių anoniminių grasinimų. Apie 17 valandą anonimas pranešė, kad prie parduotuvės stovi sprogmenų prifarširuotas senos laidos Moskvičius. Pirmą kartą iki tinklo parduotuvė Kaune nuo sprogdintųjų nukentėjo praėjusiu metu gruodžio 29-osios naktį. Tuomet iš šiukšlių dėžės dėtas jūros mišinys apgadino paradinės duris, antro aukšto konstrukcijas bei išdaužė šalia esančios buities prekių ir aplinkinių kioskelių langus. Sausio 18-osios vakarą galingas sprogimas, kuriam laikui išvedė iš rikiuotės parduotuvės kieme esančią transformatorinę. Dar prieš šį sprogimą sausio 3-ąją į policiją paskambinęs anonimas pranešė, kad sprogs abi Kaune esančios iki tinklo parduotuvės, kuriam laikui buvo sustabdytas jų darbas, sprogmenų nerasta. Šį kartą vėl tas pats Kauno vyriausiam policijos komisarui Gediminui Aleksoniui paskambinęs anonimas pranešė, kad sprogs abi parduotuvės. Pasak komisaro, iš skambinusiojo balsu buvo galima spėti, kad žmogus neblaivus. Gediminas Aleksonis nelinkė šio grasinimo sieti su ankstesniais išpuoliais prieš iki. Po paskutiniojo sprogimo vieni iš šio prekybinio tinklo savininkų Lietuvoje, broliai Ortizai, teigė, kad šių išpuolių tikslas priversti juos atsisakyti tolimesnių plėtimosi planų Kauno mieste. Mat, kitose respublikos miestuose iki parduotuvės dirba ramiai. Spaudos konferencijoje buvo pažadėta piniginė premija asmeniui padėsiančiam ištirti šios nusikaltimus, bet mūsų žiniomis tai naudos nedavė. Policija tyrė kelias versijas, tačiau nieko konkretaus pareigūnams kol kas nepavyko sužinoti. Šiandieninio grasinimo susprogdinti iki parduotuvės tikrumu pareigūnai iš karto suabejojo. Jei anksčiau tariamai užminuoti pastatai būdavo tikrinami kelias valandas, tai dabar susitvarkyta per valandą. Kaip toje pasakoje, jei dažnai reiks vilkas, galų gale niekas nebetikės. Tik tiek, kad pasakoje vilkas visgi pasirodė. Kai reportažas jau buvo parengtas laidai, sužinojome, kad vilkas iš tikrųjų pasirodė. Apie 17 valandą į Valstybės saugumo departamentą paskambinęs anonimas pareiškė, kad jis pritarė santarvės idėjai ir palaiko naujai išrinktą prezidentą, todėl nenori, kad Lietuvoje lietųsi kraujas ir žūtų žmonės. Jis pareiškė, kad prie iki parduotuvės esančios Lukšio gatvėje stovi išmarkęs automobilis, kuriame yra sprogmenų ir ginklų. Operatyviai atvykę Žaliakalnio policijos pareigūnai geram pusvalandžiu uždarė eismą Lukšio gatve. Automobilyje rasti 4 prieštankiniai valdomi raketiniai sviediniai be kovinių galvučių ir paleidimo įrenginys bei 2 kovinės granatos F1. Automobilis, kuris buvo su tranzitiniais numeriais, priklauso Kaišiadoryse registruotam 38 metų vyriškiui. Kol kas neaišku, ar automobilio savininką galima sieti su šiuo įvykiu. Policijos pareigūnai neįsitikinę, ar dieną ir vakare skambinęs anonimas yra vienas ir tas pats asmuo. Valstybės saugumo departamento pareigūnai nemano, kad šis įvykis turi teroristinį atspalvį. Jie norėtų paraginti ir kitus asmenis turinčius nelegalių ginklų geranoriškai juos atiduoti valstybei. Kažkas pajuokavo, gal prie iki parduotuvės pastaruoju metu susilaukiančios nesveikus sprogdintųjų ir anonimo dėmesio jau vertėtų atidaryti nelegalių ginklų supirkimo punktam.